Labas vakaras. Labas vakaras. Tai kaip jūs jaučiatės po visų kalėjimų, po visų tų metų kažkur ne Lietuvoje? Ką pirmiausia pagaliau darėt grįžusi dabar šį Lietuvą? Gerai jaučiuosi, bet pirmiausia tai savo tėvus. Susitikau ir su jais, visas šias dienas praleidom. Bet tai vis tiek namuose grįžo. Nu, matėm, grįžot su visai kitokia šukuosena. Tai aš nežinau, gal ar kirpykla, ar ten, aš nežinau, kažkokios procedūros. Kas buvo pirmiausia? Jokių procedūrų. Taip, laukai apkirpti, bet visą laiką namuose, 500 metrų nuo namų. O tai tarkim, va dabar kaip yra tas gyvenimas 500 metrų nuo namų? Tarkim, ar jūs, na, aš nežinau, kaip jūs žinot, kur yra tie 500 metrų, kur nėra tie 500 metrų? Pagaliau, kas ta apykoje, kaip jinai atrodo? Tai aš rodžiau apykoje jums. Aha, va tokia va, jinai yra ant kojos jums ir yra. Atrodo kaip laikrodis. Nežinau dabar. Pradžioje tai nelabai kur ir norisi eiti, norisi leisti laiką su savo mama ir su tėte. O vėliau galima prašyti prokuroro, pakeisti tas sąlygas. Bet tai tarkim, va, irgi žmonėms yra smalsu, atrodo, tai tarkim, kaip jinai cypsi, pypsi, kaip jūs žinot, kur tie 500 metrų? Pagaliau sako, o tai kaip eina tada į dušą, ar jinai ten reikia kažkaip apvinioti? Gali naudotis, jokių nėra problemų, gali maudytis. O tai tarkim, dabar vis tiek buvo ta istorija tokia didelė, skambi ir čia visa Lietuva buvo susiskaldžiusi. Jūs pati dabar vat grįžot, ar jums, nu, aš nežinau, ar negaila to, kad na, daug ką prarado, darbą praradot, ramybę praradot, pagaliau šeimą su vyru teko išsiskirt. Ką pati vat jaučiat? Tai aišku, kad aš ir darbą, ir karjerą praradau, ir mano tėvams buvo sunku, jie patys buvo nuteisti kelis kartus, ir mano sūnus buvo dar mažas, bet buvo tik tai du variantai, arba ginti mergaitę, arba pamiršti, kad tokia gimė, tai aš pasirinkau ginti. Ir jūs nesigaili to, va dabar pažiūrėjus, per, va, kas va, nutiko per tą laiką? Ne tai, kad nesigaili, aš kai gerai apgalvoju, tai baisu, kas atsitiko, bet aš vis tiek daryčiau tą patį, aš vis tiek ją būčiau gynusi. Niekas manęs niekada neįtikins, kad jinai buvo neprievartauta ir kad su ja nieko nebuvo daroma. Ir tikrai tie prievartautai ne mano mama, ne mano tėtė ir ne mano kaimynė. Bet tai tarkime dabar vat, ir tėvai, siekdami vat, jums pagelbė, teko jiems ir namą parduoti. Ne dėl pagelbėjimo, mums tas namas nereikalingas, mano tėtė 81 metų amžiaus, mama 76, jiems kaip ir per sunku namą prižiūrėti, tai ne dėl pagelbėjimo, kaip ir nereikalingas jau tas. O tarkim, jūsų šeima, vat jūsų vyras, atrodė tokia graži šeima, ar širdies dabar pačiai neskauda? Ne, man skirimos kažkaip buvo labai lengvos po viso to. Tai jisai pasirinko kitą moterį, tai jeigu pasirinko. O tarkim, vat, kaip dukteriečia, ar gal bent jau jūsų tėvai bendrauja visgi anūkė? Ne, Stankūnaitė niekada neleido pasimatyti, mano tėvai kreipėsi į teismą, bet teismas taip pat atmetė į ieškinį. Bet mama 2014 metų spalio 14 Skype'ų matė, tai nežinau, man atrodo, kad jai nėra labai lengva pas Stankūnaitė, nes visas 4 valandas praverkė. Ir vėl pradėjau pasakot, kad pas mamą ateina vyrai, tada posėdis buvo nutrauktas, po pusvalandžio teisėjas leido Černiauskui paskambinti, tai visa ta situacija yra nenormali. Mhm. Na, bet vat, jeigu grįžtant dabar prie jūsų, tai tarkim, jūs teisėjas, Seimo narė, ir vat, kaip mes girdėjom jo šumojų pabėgoti iš Lietuvos, slapstėtės bent jau kai ką mes girdėjom, tai tarkim, kodėl jūs nepasitikėjo teisėjas saugą? Taigi pati teisėja. Ne, tai aš manau, tie rezultatai, kurie yra dabar įrodo, dėl ko aš nepasitikėjau. Aš nežinau, ar mano tai nuojauta, ar mano teisinės žinios, bet aš manau, kad aš jaučiau, kad mane persekios. Tai, kas dabar skelbiama viešai spaudoje, yra netiesa, kad iš 13 nusikaltimų aš esu išduota dėl 4. Generalinė prokuratūra kreipėsi dėl 39 nusikalstamų veikų.
Tai reikia suprasti generalinės prokuratūros darbo kokybę. Jeigu dėl 35 nusikalstamų veikų aš buvau neišduota, tai tai, kas kalbama viešai prokuratūros yra melas, tai 2017 metų gruodžio 1 dieną Jungtinių Amerikos valstijų valstybės departamentas surašo deklaraciją, kurioje iš karto nurodo, kad dėl 19 nusikalstamų veikų nesikreipsime į teismą. Tai jau reiškia, dėl 19 tada jau neišduota, tada dėl likusių kreipiasi į teismą, teismas dar dėl 16 neišduota ir lieka tik tai gegužės 17 įvykiai. Bet jie, tarkim, vat irgi, vat žiūrint iš kitos pusės, teisininkai sako, kad vat jūs sakot labai protinga moteris, teisininkė ir sako, žinojo, kur važiuot, nes esą kiekvienoje šalyje, kiekvienoje valstijoje yra kitokia teisinė sistema ir vat būtent ten žiūri visai kitaip į tuos nusikaltimus ir esą todėl vat ir važiavo ten. Lygiai tokia pat teisinė sistema ir faktiškai tokie patys nusikaltimai. Šmeištas, vaiko tvirtinimas, piknaudžiavimas globėjos teisėmis yra faktiškai visi tie patys nusikaltimai Ilinojaus valstijoje. Bet tai, ką Lietuvos prokurorai aprašė kaip nusikalstama veika, ta veika nėra apskritai nusikaltimas. O tai kodėl jūs pasirinkot Jungtinės valstijas? Nežinau, mano giminaičiai taip pat gyveno Jungtinėse Amerikos valstijose. Gal dėl to aš nusprendžiau į Jungtinės Amerikos. Bet aš manau, gal Europos Sąjungoje man būtų ir buvę geriau dėl to, kad Jungtinėse Amerikos valstijose dėl politinio persekiojimo teismas nesprendžia. O Europos Sąjungos šalyse dėl politinio persekiojimo sprendžia teismas. Pati tarkim, irgi jūs dabar kreipiatės į Jungtinės valstijas dėl prašydama prieglobšio ir kaip politiniais motyvais. O tai kur čia tie politiniai motyvai? Nes, nu, iš principo atrodė, kad iš pradžių jūs buvo teisėti, dar gal tos politikos nelabai buvo, o jau paskui? Taip, bet patys kai kurie nusikaltimai, valstybės perversmas, suvereniteto pažeidimas, tai čia yra grini politiniai nusikaltimai. O tai jūs sakot, kad vat irgi jautėt ar galvojat, kad gal bus, vat, jūs būsit persekiojama, tai gal jūs jautėt kažkokią grėsmę, gal realūs dalykai kažkokie vyko? Tai kai prokuratūra kreipėsi į Seimą dėl mano neliečiamybės panaikinimo, tuo metu buvo 6 nusikaltimai, bet į Jungtinės Amerikos valstijas buvo atsiųsti 39 nusikaltimai. Bet vat, nu, 39, vat kiti ta prasme, įvardina tuos 13, kad čia daugiausiai. Ne 13, 39, aš dar kartą, aš galiu įrodyti dokumentais, yra visiškas melas, yra 39 nusikaltimai, dėl 19 neišduoda valstybės departamentas, dėl 16 pasisako Jungtinių Amerikos valstybių teismas, tai dėl 35 neišduoda. Tai kaip tada žiūrėt, kad jeigu iš 39 dabar tik tai 4 liko? Tai taip ir žiūrėti, tai supraskit, kad tas veikos aprašymas nėra nusikaltimas. Tai yra posėdžių, teismo posėdžių protokolai, tai teisėjai ir sako, tai jau kur įrodymai, kad jinai padarė. Tai aš dar norėčiau pasakyti tai, dėl ko aš buvau išduota, dėl šitų 4. Tai video įrašas, kas vyko kambarinė, buvo pateiktas Jungtinėms Amerikos valstijoms. Tai naikinant mano kaip teisėjos neliečiamybę video įrašas taip pat buvo nepateiktas Seimui, naikinant Seimo narės neliečiamybę buvo pateikta 12 sekundžių, bet Jungtinėms Amerikos valstijoms įrašas visiškai nebuvo pateiktas. O tai tarkim, kai gyveno Jungtinėse valstijose, ar jūs žinojat, kad jūsų ieško Lietuvos teisėsauga? Tai aš Jungtinėse Amerikos valstijose gyvenau legaliai, aš visiškai nesislačiau, čia visiškas yra melas. Aš baigiau vieną koledžą teisę, aš baigiau kitam koledžę gėlių dizainą, mano sūnus baigė vidurinę mokyklą, po to pradėjo mokytis koledžę, aš dirbau teisę, tai aš turiu socialinio draudimo numerį, aš turiu Ilinojaus vairuotojo pažymėjimą, aš visiškai teisė, tai čia ką rašė Lietuvos rytas, yra visiškas melas, kad aš slapčiausi. Nu, tai vat už tai ir labai įdomu, nes tarkim, teisėsauga sako, kad esą visgi per teisinės pagalbos prašymą. Juk kai surado jūs iš Čikago, jau bandė jums ten pateikti kažkokį. Atsiprašau, žurnaliste, tai aš pati atvykau į Marshall's office, jie paskambino, kad manęs ieško, tai aš pati ir atvykau ir tada mane suėmė. Aha, o pati, tarkim, į Lietuvą nebuvo tokių minčių grįžti. Gal greičiau viskas būtų pasibaigę ir tiek, ar vis tiek galvojat, kad nebus čia gerai? Tai grįžti ir laukti 39 kaltinimų, tai žinoma, kad aš nesiruošiau grįžti. O dabar, vat, ką jūs ten gyvenot, kaip gyvenot Amerikoje, jau pradėjot kalbėti, tai kaip dabar su ta floristika, ką jūs ten veikėt? Nežinau, aš baigiau ir teisę, ir mano diplomas buvo pripažintas kaip magistro, bet nežinau, aš
kažkaip jau buvau pavargusi nuo dokumentų rašymo. Ir kaip tik tame koledže, kuriame šiuo metu studijuoja mano sūnus, buvo gėlių dizaino specialybė. Tai nežinau, man visada patiko gėlės. Nu tai gal ir darit puokštės kažkokios? O tai gal ir savo kažką tai turėjo, aš nežinau, kažkokią ten įmonę. Savo parduotuvę turėjo. Nu, įdomu labai, tai gal čia Lietuvoje imsitės to dabar grįžusi? Žinau, dar trupučiu reikia pailsėti. O tarkim, kad kaip tai pačiai Amerikoje, ar jūs jautėtės laisva, nes čia Lietuvoje, taigi visi žino jūs iš veido, ar ten, manau, kad eisit gatvė ir kiekvienas atpažins ir atsakys, va čia jinai, kaip jūs tenai gyveno? Ne, tai Amerikai žinoma, kad neatpažįsta. Bet tie mano pažįstami draugai, kurie žinojo mane, tai jie žinojo visą tą istoriją. O kaip sūnus? Nu vis tiek čia išvažiavo, tai dar vaikas gyvat pamenam, kad... 13 metų mano sūnus buvo, tai aišku, iš pradžių buvo sunku, nes didžiausias problema tai kalba, bet vaikui labai lengva išmokti kalbą keli mėnesiai ir išmoksta. Aha, o tai tarkim, va dabar kokios mintys? Vis tiek dabar gyvenat pas tėvus, o tai ką toliau, gal darbą kokį jau sugalvojusi? Ne, tai žinoma, ieškosiuosi darbo dabar, bet prokuroras turi pakeisti kardomųjų priemonių taikymo sąlygas, kad aš galėčiau į darbą eiti, tai žinoma, kad aš nesėdėsiu visą laiką. Nu, tai gal čia, aš nežinau, jau turit kažkokią mintį, gal tas pačias gėles vėl suksit? Nežinau, dar nepagalvojus. Na, ar tie dabar Seimo rinkimai, tai gal vėl ketinat į politiką sugrįžt? Tai kaip, kiek suprantu, tai Seimas varsto dėl tų asmenų, kuriems buvo apkalta neleisti dalyvauti Seimo rinkimuose 10 metų, tai aš kaip ir negalėčiau dalyvauti, bet kad apie apkaltą man net nebuvo pranešta. O tai tarkim, dabar vat, kaip jūs įsivaizduojat, kaip vat, tas teismo visas procesas vyks? Nes, na, tarkim, dabar iki šiol vyksta ikiteisminis tyrimas. Ikiteisminis tyrimas baigtas šiame. Nu, kad sako, kad dar teisėsaugas sako, kad jis tebe vyksta? Na, tą pačią dieną, kai teisėjas Mikšas skelbė nutartį nustatyti suėmimą 2 mėnesiams, tą pačią dieną prokuroras Jakutis įteikė man nutarimą, kad ikiteisminis tyrimas baigtas. Aha, na, bet sako, kai byla bus perduota teismui, tada 30 dienų, paskui dar 20 dienų ten turės teismas, kad paskelt posėdį ir sako, kad nu, tikėtina, kad visgi jau tas teismo posėdis prasidės pavasarį. Gal vasario kovo mėnesis, aš manau, turėtų prasidėti. Tik kokios jūs tikitės, kaip ten baigsis viskas? Aš galiu pasakyti taip, kaip nuteisė mano tėvus už tai, kad jie kalbėjosi namuose apie asmenius, kurie prievartavo vaiką. Taip, kaip nuteisė mano kaimynę, taip, kaip nuteisė žmonės kėmė, kaip nuteisė neva egzistuojančią gaują, kuris sekė, tai turėtų būti panašus rezultatai, bet šiuo metu situacija yra kita. Tai Jungtinės Amerikos valstijos manęs neišdavė dėl 35 likę 4, tai aš tikiuosi, kad teismas parodys video įrašą, kas vyko namo viduje. Na, ir sako, kad jau gegužės mėnesį lygtai senatis jau turėtų sueiti šitiems dabar jūsų. Taip, 8 metai senatis. Tai dabar artimiausių metų iki to pavasario, ką jūs ketina daryti, kuo užsiimt? Nežinau, dar nesu apgalvojus, bet ieškosiuosi dar. O tarkim, tas kalėjimas Amerikoje. Kaip tenai? Nežinau, žinokit, aš kažkaip ir į kalėjimą įsivaizdavau baisiau. Iš tikrųjų, nėra nieko baisaus, bet pagrindinis dalykas, kaip praleisti tą laiką. Bet vėliau tai skaitydavau ištisai, televiziją žiūrėdavau, laikraščius skaitydavau, knygas. Ir mėnesis po mėnesio tas laikas tęsėsi. Dabar, kaip atrodo, 21 mėnuo atrodo siaubinga, kaip pažvelgi atgal, bet iš tikrųjų tai atrodo labai greitai visą tai praėjo. Ir va dabar, va, kaip sakot, pažvelgi atgal, jeigu pažiūrėtumėm truputėlį daugiau atgal, kaip jums atrodo visą tai, kas vyko? Nes, na, iki šiol jau praėjo nemažai metų, bet tu iš tiesų, kas ten vyko, ten su visais žudimais, su visais, ten aš nežinau, ir jūsų brolio istorijom, tai kas visgi pačiai jums atrodo, kas įvyko tuo metu? Nes iki šiol atsakymų nėra.
Tai apie žudimus, tai aš norėčiau pasakyti, ar kažką kalba apie kažkokius įtarimus, man tai viskas tyrta, ištyrta, tai jūs pagalvokite, tai jeigu visi mano pokalbiai klausomi, mano visų giminaičių, tai čia šimtus kartų jau yra patikrinta, aš esu davus parodymus, leidau kratas, apžiūras, darė ką nori, tai absoliučiai nieko nėra, aš gyvenime apie tą žalimą nesu girdėjusi. Tai jūs pažiūrėkite, jeigu liudytojų kalba, kad moka pinigus, kad liudytų ant manęs, tai ar tai yra normalu? O kas įvyko? Aš dar kartą kartoju, niekas niekada manęs neįtikins, kad mano dukterėčia nebuvo seksualiai išnaudota. Niekas niekada. Ir visos tos istorijos pradžia ir yra tai. O vėliau yra, kas ją gynė, o kas bandė apginti ir ištraukti įtariamosios pedofiliją iš bylos. Tai visa ta kova ir tęsiasi 10 metų. Tai dėkui Jums už pokalbį.